Sveiki, mano vardas Ugnius Savickas, sveikinuosi su jumis verslo tribūnoje. Šiandien svečiuose Jonas. Labas, Jonai. Sveiki visi. Pristatau ir pilnai kaip priklauso. Jonas Černauskis, projektų vadovas Scaling Lietuva. Taip. Pasakykim, o kas yra Scaling Lietuva? Taip, aš galvoju, kad jau kas mus nuolat seka, tai tikrai turėtų žinoti, jau buvome susitikę. Ne vieną kartą bent jau tikrai plačiai gana atkalbėjomės, bet pradėkim gal nuo to, kad jeigu pirmą kartą girdi, ką daro Scaling. Taip, tai Scaling Lietuva yra daugiausiai žinomas kaip ir paslaugų tiekėjas. Paslaugos gali būti ir nuo paprasčiausių darbo vietų priežiūrų, gali būti ir infrastruktūros priežiūra, Taip. Bet tuo pačiu ir darbuojamės su darbo vietomis, tai yra įrangos pardavimai, sprendimų ieškojimai, padedame klientams ne tik, kad reikia kompiuterio, galim padėti ir sugalvoja klientas, reikia kažkokio tai sprendimo išvažiuoja į darbo vietą, mes irgi padedam, galvojam ir visą laiką ieškom sprendimo. Taip, tai viskas, kas apie darbo vietą, kas apie kompiuterius, techniką, įrangą, nežinau, ekosistemą, infrastruktūrą, visą architektūrą ar panašiai. Ir labai įdomų kampą čia šiandien nutarėm užkabinti, tokį, kur galbūt net ir ne visi girdi, arba dar ne visi prisilietė, dar ne visi įsitraukė į savo planus, o tai skamba taip ūkiškai. Windows 10 eros pabaiga. Kodėl čia taip dabar? Kas čia ta eros pabaiga? Jonai, praplėskim, kad žiūrovui būtų aiškiau. Jo, tai Windows 10 šiai dienai iki šių dienų visam pasaulyje yra kol kas dar populiariausia naudojama operacinė sistema. Ir spalio 14 diena yra tas laikrodukas, kada sukaksi. Ir kada ateina tas laikrodis, turi būti priimtas sprendimas, ką daryti toliau. Nes Microsoft oficialiai nutraukė nemokamą palaikymą, tai yra saugumo atnaujinimo. Jeigu atsiranda kažkokios spragos, visa tai sustoja ir įmonės ar namų vartotojai, bet kurie, kas naudoja Windows 10, turi nuspręsti, ką daryti su įranga. Tai ir tada galima ieškoti kelių, kaip tai daryti. Galima naujintis įrangą, galima ieškoti, kaip pratesti Windows 10 įrenginių naudojimą, galima atsijungti nuo interneto ir sėdėti be jų, bet kas yra mažiausiai realu. Tai čia ateina data, kada įmonėms reikia ieškoti ir žmonėms sprendimo, ką daryti su tais kompiuteriais. Aš suprantu, kai jūs tame dirbat kiekvieną dieną, tai jūs labai aiškiai suprantat, ką tai reiškia. Bet pabandykim praplėsti ir pakomentuoti žmogui, kuris žino, nusipirkau kompiuterį, jisai įjungiu, jisai veikia, nesuku galvos, sukasi ten, nežinau, antivirusinė, ten dar kažkas, tai ne, toks vartotojas, kuris naudojasi gerai, ten galbūt kelios darbo vietos, kai sakom, eros pabaiga, arba kai sakom ten spalio 14, kažkas baigėsi. Kas tas kažkas, kad suvoktumėm labai adekvačiai, ką tai reiškia? Jo, tai tas pagrindinis dalykas, ką vartotojai pajaučia, aišku, labai daug ir nervina, apačioje atsirandantis raudona lemputė, kad reikia perkrauti kompiuterį. Ir tas kompiuterio perkrovimas nereiškia, kad čia tau nutraukia nuo darbo, kavos pertraukėlė atsiranda. Tai reiškia, kad kompiuteris tiesiog pasiruošė šiai dienai ir kas yra iki šios dienos atrasta saugumo spragos, problemos kažkokie, neveikimai, naujos įrangos palaikymai ir panašiai tam, kad būtų visą tai paruošta palaikyti, nes kompiuteris nėra toks, kad nusipirkis visą laiką toks pat, duomenys visą laiką keičiasi. Ir atsiranda naujų būdų įsilaužti, atsiranda naujų būdų atrakinti, paimti duomenys ir panašiai. Tai po to jau restartavimo ir nebelieka, kad atsinaujinimas ir tu tiesiog gali likti su spragom, kurios gali būti kiauros į tavo bet kurios duomenys, kurie yra tavo kompiuteryje. Žodžiu, čia vienas iš tokių turbūt čia ir su, nežinau, su reglamentais ir su reguliacijom, su direktyvom bus susijusių dalykų, ne? Kad iš esmės, liekant su ta operacinė sistema, tampi, kaip negražus žodis, gal kiauras, arba tampi pažeidžiamas, nes kažkokie nauji būdai ten, nežinau, įsilaužti, ar kažkokios aptiktos naujos, nežinau, terminologija, skylės, spragos, jos nėra užtaisomos, nes tai tiesiog nuspręsta, kad šitą daiktą mes uždarom. Taip, ir direktyvose ir būna nurodyta, kad būtent ta darbo vieta, nes svarbiausias, lengviausias būdas ir yra patekti kažkokį per darbuotoją darbo vietą. Taip. Ir daugiausia tų vietų yra, tai aišku, kai nedidelis įmonės, bet jeigu kiekviena darbo vieta yra kaip atskira skylė, tai tiesiog galima
kiaurai ir praeiti pro to duomenų, tai tarkim, kad ir duomenų šifravimas, jeigu atsidarai laišką, šifruoja duomenis, jau kurie yra senesni tie šifravimo būdai, jie visi yra užkardyti, kažkokie nauji atsiranda. Taip, ir tik atsiranda tie nauji šifravimo būdai, žino, kad įmonė nesinauja, nes indi kompiuteriai sėdi, tai žino, kad galima fokusuoti su tokia įmonė ir bandyti patekti. Ir tas direktyvose būna ir nurodyta, kad tiesiog jeigu darbo vieta, tai jinai neturi būti, kad kaip ir būna kitos įmonės, kur su Windows 7 dar sėdė. Čia jau ne vieni metai yra praėję, kada saugumo naujinimai yra pasibaigę tos kompiuteriuose. Nu tai gerai. Tai kur čia drama, taip sakant, kokiai perinstaliavau, nu tai atsinaujinau ir atrodytų viskas toliau veikia. Problema, jeigu, tarkim, kompiuteris pirktas 6 metai arba seniau, kas pas mus yra naudojama tol, kur veikia, tol naudojamas, problema, kad tie kompiuteriai nepalaiko. Nes nauji kompiuteriai, ko ir prašo Windows 11, tarkim, kas yra naujausia operacinė sistema, tai yra būtent įjungimo metu šifravimas pačio įjungimo kompiuterio ir taip pat disko užrakinimas, tai irgi šifravimas papildomas, kuris yra būtent iš jau pačio kompiuterio įjungimo. Taip. Tai šitoj vietoj naujas funkcionalumas nepalaikomas, plus procesoriai turi naujas komandas, kurios gali irgi veikti tik su Windows 11. Jeigu senas kompiuteris, tu ką gali daryti? Gali tiesiog pasirinkti arba jį pasikeisti naujų ir Windows 11 veikia problemos, jeigu tai yra paliktas senas kompiuteris, tu aišku gali ir nusipirkti tą palaikymą, nes Microsoftas neuždaro taip, nes įmonės kitos yra nepasiruošusios tam, arba naudoja kažkokią tai seną įrangą, kuri neveikia su Windows 11, kartais būna tokių situacijų. Tokiam įmonėms yra galimybė, Microsoftas duoda, galima prasitęsti iki 3 metų. Čia labai įdomu, nes aš taip sėdžiu ir galvoju, tarkime, esu įmonė, kuri turi, na gerai, 50 kompiuterizuotų darbo vietų, pavyzdžiui, ne, tai ir aš tikriausiai galiu kaip nors atlikti, kaip čia, atitikties compatibility kokį nors testą, ne, galiu atitikti pastikrinti, ar tie mano kompiuteriai palaikytų ar ne, turbūt yra koks nors būdas. Na ir jeigu, matau, gerai, ten 80% kompiuterių nebepalaikys, tai jau yra tam tikras biudžetas, kurį aš turėčiau susiplanuoti, įsitraukti, ten, nežinau, į sąmatas savo, ne, į ateinančių metų biudžetą. Tai čia ne šiaip tik tai perinstaliavimo klausimas, bet ką ir sakot, tai aš galiu ir prasitęsti. Yra galimybė prasitęsti. Grubiai, kad įsivaizduoti, kaip atrodo iš kainos pusės, jeigu pirmi metai 65 eurai, antri metai dvigubėja. Vienai darbo vietai. Vienam kompiuteriui. Būtent. Ir antrais metais jau 130 eurų, trečiais metais 260 eurų. Tai per 3 metus 450 eurų ir susideda ta suma. Ir kaip sudėdi tą sumą per 3 metus, jeigu reikia naudoti, čia jau suma užeina kaip jau verslo klasės stacionarus kompiuteris arba tiesiog jau bazinis nešiojamas kompiuteris. Tai čia ir gali įmonė spręsti. Per 3 metus aš tiesiog naudosiu seną kompiuterį, kuris jau bus ten, tarkim, 9 metų arba senesnis, arba darbuotojui tiesiog bus nauja darbo vieta ir ne tik, kad bus nauja operacinė sistema, bet pats kompiuteris jau tikrai skaičiuosis keliasdešimt procentų, gal netgi 1,5 kartų spartesnis ir nauja darbo vieta pačiam darbuotojui, maloniau darbuotis, tai irgi galima žvelgti iš to, kad mato, kad rūpinasi įmonė tuo darbuotoju, ne tik, kad kažkaip tai bando uždėti spragas. Čia taip pajuokaujant, taip skamba kaip toks prekybininkų vakarėlis toks bus, ar ne, užsikurs, nes iš tiesų turbūt galų gale net ir jūs turbūt jaučiat, jūsų klientų rate, ne, kiek ir kokios įrangos turi ir koks procentas galėtų laisvai persikraustyti į naują operacinę, o kiek, kaip sakot, yra nebepalaikančios įrangos. Bent jau iš savo pusės, kiek matom, tai nėra taip prastai kaip pasaulyje, nes pasaulyje tas naudojimas 50%, aišku, negali matyti, kiek tiksliai, kurie nepalaiko Windows 11, nes Windows 10 naudoja tam, kad patogu, viskas aišku, nes žmogui patogu, nenori pokyčių. Nes šiek tiek ir pokyčiai keičiasi, kaip ir Windows mygtukas pripratęs, kad yra kairė pusė, Windows 11 jau vidury. Jeigu nori pasikeisti kairę pusę, reikia nueiti pat nustatymus, bet čia žiūrėk, vėl atsiranda kažkoks. Aišku, pats sėdžiu, naudojasi nuo pirmų dienų kaip IT pusėje. Tai tas naudojimas ir pačiam vartotojui yra patogus. Tai galima priprasti ir tiesiog išlipti iš to rutulio, kuriam tu sėdi, tai taip ir gaunasi toks išlipimas. Bet aš tikiu, kad jūs esat jau ten kaip sako, išmaigę, išnaršę, išbandę. Labai įdomu tas į technologinę dalį nelendant, bet tas vartotojo patyrimas.
labai stipriai pasikeičia, vieną iš pavyzdžių pasakėt, ten ir Windows iškimtų, bet pati aplinka, galbūt pati logika, ar pati architektūra, jinai kaip nors stipriai labai keičiasi? Atsiranda iš tų, kaip pats Windows'ai veikia, tai bazė vis tiek yra ta pati, logika irgi tas pati veikimo, labiau atsiranda naujas papildomas funkcionalumas. Tas papildomas funkcionalumas, aišku, yra tie paprasti, kaip senesni kompiuteriai, jeigu paimsi ten 4 metų, tu gali atsinaujinti, problemos nėra, atsinaujinęs tu naudosi Windows 11 ir viskas. Bet jeigu tu atsinaujinsi naują įrenginį, šiai dienai tai yra Copilot plus PC kompiuteriai, tu gali matyti ant kompiuterių būtent tą ženkliuką, tai yra būtent Microsoft'o sprendimas, kaip parodyti, kai tai yra jau šiuolaikiškas kompiuteris. Pagrindinis skirtumas, kad seniau kompiuteriai, kaip ir žino, yra procesorius, yra grafikos plokštė, dabar atsiranda NPU, Neural Processing Unit, tai yra būtent AI procesorius, apdoroti duomenis efektyviau būtent AI sprendimų. Pavyzdys vienas iš būtų tokių, kad jeigu tu, tarkim, sėdi pokalbyje per webkamerą, tu nori, kad už galo vaizdas būtų sulietas, tai galima žiūrėti, jeigu senesnis kompiuteris ten naudos apie 5-6 vatus vien tik tam, kad apdorot suliejimą. Nešiojamas kompiuteris, dabar jeigu yra naujas kompiuteris, jis valgys iki 0,5 vato maksimaliai. Ir jis yra būtent tam pritaikytas. Gali vienas iš patogių sprendimų, kaip ir pats bandžiau ir patogu, tai yra būtent pasileisti video kažkokią tai užsienio kalbą, kurios nepažįsti. Tu per Windows paspaudi mygtuką, tu iš karto pačioje verčia gyvai kokią kalbą. Tai gali naudoti ne tik kažkokį video, gali ir pokalbį prisijungti, galima taip pat prisijungti ir į, tarkim, Teams pokalbį, tau surašo visą informaciją, tas būtent procesorius apdoroja kompiuterio viduje. Tai nėra tai, kad tai duomenys iškeliauja iš tavo įrenginio, tai yra vienas iš to saugumo, kad tai yra kompiuterio viduje ir tie duomenys kažkur ir nepabėga iš pačio kompiuterio vidaus. Ok, man atrodo, čia tokia svarbi žinutė, nes nemažai organizacijų dabar svarsto ir viduj diskutuoja, kaip viena vertus naudotis įrankiais, bet kita vertus neiškelti visko trečiom šalim, reiškia, nes ten ar koks GPT, ar ten dar kažkas, tai vis tiek turi kažkur tai sukrauti tos duomenys, o kur jau jie toliau keliauja, ten nebelabai aišku. Tai į tą situaciją žiūrint, matosi tada dvi perspektyvos. Tai viena perspektyva iš tokia, kaip sakyti, iš tos techninė pusė plus reguliacinė, tokia, nenoriu sakyti prievartinė, bet jinai yra tokia tiesiog. Kompanija nusprendė nebepalaikyti ir viskas, nes eina į naujos. Kita perspektyva yra, kaip dabar tik sako, tokia ta galimybių, to įrankių, greičio, efektyvumo, tai tas lyg tai galėtum sakyti, čia sukėlė man kaštų, bet iš tiesų tai reiktų žiūrėti, matyti ir visas tas naudas, kurios atkeliauja kartu su šita transformacija. Taip. Ką iš naudų labiausiai girdi jūsų klientai, vis tiek jau kalbatės turbūt apie tai su klientais ir jau rekomenduot. Kas labiausiai tokia, nežinau, pageidaujamos galbūt vertės, nuskamba gal, kaip transformaciją projektuojat? Jo, kas įdomiausia, kas yra svarbiausia ir dažniausias klausimas, tai yra būtent ne tai, kad kažkokie bendriniai klausimų atsakymai, bet įmonėms įdomiausia yra, kaip tą patį dirbtinį intelektą panaudoti įmonės vidaus duomenis. Okay. Jo, tai turi įmonė savo viduje duomenis ir tada juos reikia apdoroti. Tai klausimas, kaip neiškelti iš įmonės sienų, būtent įmonės viduje. Taip. Tai gali būti sprendimai ir kažkokie tai ir nelokalūs, tai būtent duomenų centruose tu gali, aišku, gali visą laiką galvoti, kaip daryti viduje ir kitos įmonės irgi daro sprendimus, kad tiesiog pačiame įmonės viduje pasistato įrenginį, kur pateikia visus duomenis, tarkim, ten dokumentacijos, kažkokie tai pardavimai, sutartis ir panašiai. Ir būtent iš tų duomenų, kaip ką apdoroti ir klausti klausimus, būtent jau supažinint ne kas internete, o kas įmonės viduje buvo daryta prieš tai jau darbuotojai. Tai vienas iš įrankių, ką ir patys turime, tai, pavyzdžiui, užklausti, reikia atsakymų, kokius sertifikatus įmonės viduje turime. Jeigu duomenys užkrauti, tu gali greitai gauti atsakymą, kad būtent mato įmonės dokumentaciją, 1, 2, 3, 4 tokie sertifikatai yra. Ir tai galima irgi jau apsidoroti dirbtinio intelekto pagalba. Tai tokio vidinis papildomas, reiškia, darbuotojas toks savotiškai. Taip. Man atrodo, čia labai tokia stipri vertė, žinant, kaip žmonės nori naudotis, bet
ypač koks nors bankinis sektorius labai jautrus, nes tengi duomenų visokiausių turim ar panašiai. Ar yra kokia nors rekomendacija, galvoju, klausosi mūsų tikriausiai ir labai mažos įmonės, galbūt klausosi didelės įmonės, ten, nežinau, IT ūkio vadovas, ar yra kokie nors, nežinau, segmentai, kur sakytumėt, tvarkoj tas, Copilot plus PC, galbūt dar ne tavo range'ui, ne tavo, galbūt, nežinau, apimtims, ar čia vienareikšmiškai tinka visiems, kažkokie sluoksniuojasi ta auditorija, ar ne? Jo, tai nėra, kad bus pats pigiausias kompiuteris. Aš tikiu, kad tai nėra tai, kad pasakojat, tai skamba kaip nemažai pinigų. Tai nėra taip, kad jau nemažai pinigų, tai vis tiek, tarkim, tą patį bazinį kompiuterį ten gali skaičiuoti jau nuo 400-500 eurų. Aišku, tai jau gausi technologiją, bet technologija gausi 2-3 metų senumo, kuri yra viduje. Ta technologija su procesoriumi, kurie jau gauni pilną funkcionalumą, tai yra tik tais jau metai pusantrų atsiradę. Pradžioje taip, visą laiką pirmom dienom, kai atsiranda technologija kažkokia, tai jinai būna brangi, kainuoja ten 1,5–2 tūkstančius eurų už vieną kompiuterį, kas jau dažniausiai būna vadovų ir aukštesnio lygio. Šiai dienai jau tai kainų segmentas leidžiasi žemyn ir kompiuteriai tampa pigesni, tai galima įsigyti ir jau 2.0 zoną, kaip sakoma, ir dar pigiau yra tų kompiuterių, kurie turi, nes skiriasi taip, kad yra tas pats, kaip visi žino, Intel, AMD procesoriai ir dabar yra Snapdragon procesoriai. Tai Snapdragon procesoriai visi yra būtent Copilot plus PC, kurie yra išleisti į rinką. Tai jie jau, kadangi įsiintegravo į rinką, jau kaina krenta žemyn. Tai juos galima įsigyti kaip ir standartinius, ten sumokėjus patys pradiniai prasideda nuo 6, 8, 900 eurų už vieną kompiuterį, kas jau artin į paprastą darbo vietą, kuri dažniausiai perkama Lietuvoje. Taip. Dar negaliu nepaklausti, nes visą laiką, kadangi nesu labai giliai techninis žmogus, labiau toks vartotojas gal, tai visada buvo tokios vis tiek labai ryškios stovyklos, kur buvo Microsoftas ir buvo Apple, kaip, skirtinga visiškai architektūra, ten visiškai operacinė kita, veikimas kitoks, ten stabilu, ten ištisai krešina, tokia liktai vartotojo pusėje tokia mintis. Tai dabar čia, aš taip girdžiu, čia gana rimtas žingsnis, nes pradėjom kalbą nuo reiškia, operacinės sistemos, bet iš esmės atkeliaujam į hardvarą, į tokį jau tam pritaikytus dalykus. Kaip jaučiat? Jūs vis tiek, tikiu, kad žinot ir reiškia, ir Microsoft'o visą dalį, ir tą Apple dalį. Čia rimtas pareiškimas, čia rimtas žingsnis, gal taip, pasistumdys stipriau tie du žaidėjai, ar tai yra irgi kitas žanras, kaip sakant? Aš sakyčiau, kad vis tiek, nes kaip ir paminėjote, Apple, Microsoftas buvo labiausiai tolimi, po to buvo labai suartėjimas, kada buvo naudojami tie patys procesoriai Intel ir Apple'as pabėgo irgi arminių procesorių, nes vien dėl to, kad jie patys gaminosi tos procesorius ir pradėjo gamybą, tai būtent iš telefonų perkelį į nešiojamus kompiuterius. Su Windows operacinė sistema, tai irgi ta pati logika, Microsoftas jau buvo pradėjęs tai daryti, tai buvo apie 2010 metus pirmas bandymas buvo, tada šiek tiek sustabdė ir suprato, kad reikia tobulinti tą sistemą, nes tiesiog nebuvo palaikymo. Šiai dienai visas tas grįžimas atgal prie arminių procesorių, kas yra, tai yra žymiai geresnis, mano nuomonė, ką aš matau iš vartotojų pusės, nes palaikymas programinės įrangos yra žymiai geresnis, kada yra emulacija. Aišku, tas emulacija gąsdina žmonės, kur vis galvoja, kad jis neveikia kompiuterio, bet čia reikia suprasti, kad ta emulacija yra būtent tam, kad jeigu kažkokia tai turi ten seną programinę įrangą, ją reikia paleisti, ji nėra pritaikyta, ją galima paleisti. Visą laiką duodame, aišku, klientams įsvertinti demo kaip įrangą, nes kartais būna, ateina įmonės, nusiperka naują kompiuterį, pasirodo spausdintuvą 25 metų senumo dar stovi, veikia, tai veikia. Bet pasirodo ir emulacija nepadeda toje vietoje. Tai visą laiką, jeigu reikia, įmonės kreipiasi mus, mes duodam demo įrenginį, galima atvežti, išsibandyti tiesiog įmonės viduje, nes geriausias bandymas ir būna, ar tinka, tai duoti tiesiog pasibandyti. Bet pats perėjimas prie arminių procesorių, būtent architektūros. Tai čia kuo toliau, tuo daugiau tų įrenginių atsiras, nes vien dėl efektyvumo.
nes Intel AMD naudoja X64 architektūrą, jinai buvo ilgus metus iki dabar žymiai galingesnė, bet aišku, ir energijos suvartojimas yra didesnis. Šiai dienai arminiai procesoriai jau, sakyčiau, taip labai arti vienas kito iš galios. Skirtumas tas, kad tą pačią efektyvumą pasiekti žymiai mažiau energijos sunaudoja arminiai procesoriai. Taip. Dėl to ne tik nešiojamus kompiuterius populiariai, nes telefonas jau visada, visur nuo seniausių dienų yra, ateina į nešiojamus kompiuterius, ateina ir serverius, nes vien dėl to, kad žymiai mažiau energijos suvartoja, o skaičiavimą gali, aišku, pritaikytą programinį įrangą, bet iš tos pusės, jeigu tu naudoji ten naršyklę, jeigu naudoji Office paketą visą, PDF, kokį Acrobatą ar Photoshopą, tas pats irgi pritaikytas, visa tai yra pritaikyta. Didžiausias pliusas, kad tiesiog ilgesnės baterijos veikimo laikas, sunaudojant mažiau energijos. Manau, čia stiprus argumentas. Ar galvoju, ar jau pažįsta tai klientai, kai ateina, kreipiasi, kai kalbatės, ar kiek tų technologinių žinių paprastai klientas pats turi, kur sako, man reikia to, ar toks dažniau būna, kad, žiūrėkit, man reikia, kad veiktų, o ką jau ten įdėsit, biudžetą pasakykit ir aš ten, nežinau, pasitikiu ar panašiai. Kodėl taip klausiu? Nes aš, matyt, kad visi mes per tą evoliuciją praėjom, kažkada ten, nežinau, ir automobilius turbūt patys mėgindavom pakrapštyti, arba bent jau servise eiti iš paskos ir stovėti meistrų už nugaros, kad jau čia matyčiau, ką daro, ką krapšta. Toks buvo laikas, reiškia, kai labai viską žinojom, tada atėjo laikas, kai tiesiog jau pasitikė, sakai, va, štai kažkas neveikia, ten prašom suremontuoti. Aš pats lygiai taip pat, aš pamenu, kompiuterį ten išardyti, surinkti, reiškia, vienu metu jau buvo įgūdžiai, dabar jau turbūt bijočiau lysti ten be bičiulių pagalbos ar reiškia tokio. Tai man įdomu, kokia branda klientų tarpe pasitikė, ima naujoves, ar dar tokio, čia turbūt, kad vis tiek aš grįžtu ir prie tos pačios investicijos. Atrodytų, kol naujovė, tai brangu. O kai jau ten įsibėgės, kai jau pasiteisins, pasitvirtins, tai gal tada. Tai dar palaukim ten porą ar 2 ar 3 metus. Yra kažkoks čia nuojauta kaip čia? Šiai dienai, kadangi mes padedam įmonėms ir esam tas IT pagrindinis žmogus, kuris ir prižiūri visą IT ūkį ir visas pagalbinis, pas mus ir tiesiog ateina ir sako, man reikia darbo vietos. Ir mes tada žiūrim pagal tą darbo vietą, nes jeigu tiesiog paprastas darbuotojas, kuris tiesiog atsakinėja laiškus, jam svarbiausia susikontaktuoti su žmonėm ir svarbu, kad man būtų lengvas kompiuteris, ilgai baterija laikytų, mes pasitikrinam ir mes būnam tas, kuris jau lenda į tą vidų, aiškinasi visas, kas veikia, kas neveikia ir panašiai. Mes jau būnam tas sprendėjas ir pasižiūrim, jeigu neveikia, tada gerai, siūlom tą senesnį įrangą, jeigu veikia, viskas tvarkoje, galim siūlyti ir tas naujas technologijas. Taip. Šiai dienai gal ir pasakojam kažkam naujieną, mes kaip sėdime IT rinkoje, tai jau nebėra visiškai naujas produktas, tai nėra kaip būtų pirmos kartos, aišku, gal kaip mato dabar visi žmonės X1, kaip vadinasi tas procesorius, bet architektūriškai tai ir seniau buvo leidžiami, dabar yra tas pirmas paleidimas, kur Microsoftas su Qualcommu, tai gamintojai būtent labai stipriai fokusuojasi ir labai stipriai eina į rinką su šiais produktais, tai ir patys matom, tai patys VPN-ai, klientai rašomi, programinį įrangą rašoma, tai labai stipriai ir dideliais žingsniais dedam ir matom, kad tikrai čia bus fokusas ne 1, ne 2 ir ne 3 metus. Prieki. Ir jau anksčiau tai buvo daryta. Gerai, dar jeigu galima tokį, manau, kad praturtinant čia tą pokalbį, ten, kur jūs jau esat IT ūkio patarėjas, žiūrėtojas, tai ten ok, bet tarkim, naujas klientas jūs kreipiasi, jūs persiiminėjat, reiškia tą ūkį ar prasiaudituojat, kokias dažniausias klaidas padarytas, formuojant visą IT ūkį, jūs pastebit, ką ten skubiausiai reikia, taip sakant, ravėt, kad tik tai, reiškia, viskas veiktų. Tai vienas iš tų niuansų, ką galima padaryti ir svarbu, tai yra būtent stebėti. Nes viskas prasideda nuo stebėjimo, kokią tu įrangą turi, ką turi, kokia inventorizacija ir panašiai. Nes mes paklausėm įmonės, kad kokius tų kompiuterių turi, kiek tų kompiuterių turi ir panašiai.
Jeigu jau turi lentelę susirašęs, kad va, aš turiu tokį įrangą, tokiam darbuotojui, tai jau būna puiku. Mes, kas ir yra labai svarbu su tais visais kompiuteriais, kaip ir telefonais ir kiekvienu įrenginiu, tai būtent yra pats stebėjimas pačių įrenginio, ne tik, kad aš turiu tokį fiziškai daiktą, bet kas ir vyksta pačiame įrenginyje. Ir galima pradėti nuo to žingsnio, aišku, ir agentų įdėgymas yra vienas dalykas, kad paprasčiausiai tiesiog įsirašo, mes matom, kažkas surašyta, ten darbuotojas ant savo darbinio kompiuterio žaidimų žaidžia, galima matyti kažką prisirašęs, tai irgi tą patikrinti, užblokuoti, leisti ir panašiai. Kitas žingsnis jau, aišku, galima ne tik žiūrėti, galim ir valdyti tą įrenginį. Tai būtent tą valdymą, ką ir darome iš tos pusės, kad vat, jeigu galima sudėkti tą senesnį įrenginį, tai viskas tvarkoja, bet tu jau gali valdyti ir nustatymus, gali slaptažodžius pakeitinėti ir panašiai, kas ir didesnės įmonės, tai jau visiškai standartas yra. Mažesnės įmonėse tas valdymas ir atsiranda su Windows operacinė sistema ir būtent MDM, Mobile Device Managementas, kaip vadinamas daiktas, tai pradedama nuo to. Aišku, dar aukštesnis žingsnis būna, kad tiesiog galima padaryti kompiuterius, nusipirkti kompiuterį, ne tai, kad siunti iš sandėlio kompiuterį į IT, mes atsidarom kompiuterį, paruošimą darom, sudėgiam programinį įrangą, vartotoją surašom ir panašiai. Jau galima procesą daryti, kad tiesiog tu tiesiai iš sandėlio siunti kompiuterį darbuotojui, kompiuteris užregistruotas, tai yra autopilot funkcija. Ir būtent, kada darbuotojas gauna kompiuterį, jis gauna tą malonumą atidaryti dėžę, visas etiketės, viską atplėšti. Čia yra, aišku, man malonumas, kitis nesupranta to, man tai yra labai malonu, kad žmogus gauna tą atplėšimą, kiekvieną etiketę ir panašiai. Tu prisijungi prie interneto, jis mato, kad čia kompiuteris tokios įmonės ir būtent tas įrenginių valdymas viską iš karto ir surašo, to visą informaciją, visus nustatymus ir tau belieka, arba gali jau būti iškart nurodęs, kad šis kompiuteris priklausys tam vartotojui, vartotojas turi žinoti slaptažodį arba susikurti, arba tu žinai, kad įmonė ir vartotojas tada gauna langą tiesiog prisijungti. Ir tada tu kaip jungis prie elektroninio pašto, prisijungi prie kompiuterio ir tada pagal tavo darbuotojo, kas nurodyta, programos susirašo, nustatymai susideda ir panašiai. Tai čia jau aš matyčiau tas idealiausias variantas, kad ateini pas įmonėje tas procesas padarytas, kad IT neturi kištis. IT jau tik tas paprasti žmonės fiziškai liesti įrangos, tik žiūrėti iš administracinės pusės, prisijungia prie konsolės ir gali matyti ten, kaip ir ta pati Windows 10, tu matai kažkiek kompiuterių Windows 10, kažkiek Windows 11, kažkur antivirusinės sudėktos, kažkur nėra sudėktos ir panašiai. Taip. Čia Jonai labai gražiai užkabinot, nes taip ir galvojau klaust, o kaip toliau bus, kaip atrodys tas ūkio valdymas, reiškia toks, nežinau, 5 metai nuo šiol, ne? Nes taip čia greitai viskas vystosi, kad čia ir atrodo. Tai taip, jo, kaip ir sakot, didelė dalim nuotolis, didelė dalim tada copilotas jau matyti ten, intuityvumas tam tikras galbūt atsiras. Man dar rūpi dar vienas kampas, toks terminas vartojamas ir neretai diskutuojant su technologijų žmonėm, tas zoologijos sodo pavojus toksai, reiškia, kai tokių įvairiausios, kaip čia bazės įrenginių atsiranda. Ten dažnai, jeigu pasirinkom tvarkoj, ten kažkokia tai dalis darbuotojų Microsoftiniai, bet vadovas būtinai nori kokį nors jau ten mandresnį, gal ten ima kitos platformos, ne, ir toks, ar šito nyksta bent kažkiek, atsiranda jau kokia disciplina ir tvarka, kad jau architektūrą pasirinkom, bazę pasirinkom, jau kažkoks, ar dar vis taip tenka paskui gaudyti tos visus... Aš sakyčiau, kaip tik dabar tas žingsnis svarbiausia, kad būtų Microsoftas ir yra tom patogus, kad jis turi, pavyzdžiui, tą patį įrankį, kurio pagalba gali valdyti visą ūkį. Ir tas zoologijos sodas gali būti įmonėse, tiesiog reikia turėti iš karto logiką, kad jeigu ten darbo vieta kompiuteris vienas, nes jeigu tu turi darbo vietą, šiai dienai kompiuteris, telefonas jau yra kaip ir privalomas dalykas, nes... Abu duodi įrenginius. Jeigu ten planšetė irgi gali būti darbinė, trečias įrenginys ir panašiai. Ir tu neturėsi vienos operacinės sistemos, jeigu kompiuteris Windowsinis, jau telefonas nebus Windowsinis, nes nėra. Tai bus iPhone'as arba Androidas, tai irgi jau atsiranda ūkis jau zoologijos sodas, kaip sakoma. Nes kompiuteris irgi, Androidinis irgi nebus, tai irgi jau atsiranda tas zoologijos sodas. Tai svarbiausia, kad visi renginiai būtų vienoje sistemoje, Microsoftas labai patogiai padeda valdyti, tiesiog, kad telefonas vienas funkcionalumas, nes tu ką telefonė turi, tai tikrai neturėsi kompiuterį, ką kompiuterį darai, dažniausiai darai telefonę. Tai šiek tiek skiriasi tas funkcionalumas. Aišku, elektroninį laišką abiejose renginiuose gali atsakyti, tai svarbiausia, kad viskas būtų pasiekiama iš bet kurioje situacijoje, ar kišenėje, ar prie stalo, tai tiesiog prie stalo patogiau darbuotis tam būna.
o jau sužiūrėti galėsi bet ką. Irgi taip, jeigu naudodamasis progą galiu užklausti, man smalsu iš tokios, nežinau, strategijos ar biznio netgi perspektyvos, o tai ką paminėjot, Apple nuėjo tuo, reiškia, telefonas, kompiuteris, ten planšetė, laikrodis, turi tą visą ekosistemą, kuri labai ten kalbasi tarpusavį ir panašiai. Microsoft mėgino netgi telefoną su savo operacinė sistema įvedinėti, lyg tai ėjo tuo keliu, bet ta kelionė baigėsi. Tai nes dabar negirdžiu, kad jisai, net nežinau iš tiesų, ar palaiko, ar nebepalaiko, bet yra čia kokia nors įžvalga, kas nutiko? Ar per anksti pasidavė, ar iš tiesų jau rinka buvo taip susiformavus ir taip užimta, kad jau nebeįsiterpė ir ten tarptų dviejų stipriųjų, kaip sakot, iOS'as, Android'as, trečiam vietos nebeliko. Tai labai tiksliai, tas trečias žaidėjas, nes ir tas pats yra su kompiuteriais, yra du pagrindiniai žaidėjai, trečias yra tas Linux'as, kaip vadinamas, bet jis yra mažiausias. Bet Microsoft'as, manau, logiškai pasirinko tą visą kelią ir su Windows 10 gal ir nematysi, su Windows 11 matosi ta integracija ir nėra didelios, aišku, šiek tiek jaučiasi iš funkcionalumo, bet jeigu tu turėjai iPhone'ą, gali integruotis. Nes, pavyzdžiui, Windows 11, jeigu atsinaujini naujausią versiją, start mygtuką paspaudus, dešiniai pusėje atsiranda telefono meniu. Ir tu gali, tarkim, skambinti iš kompiuterio, gali nuotraukas žiūrėti, gali SMS žinutę atrašyti, su Android įrenginiu dar daugiau gali prisijungti, tai tarkim, gali, kai kurie įrenginiai ten, tarkim, jeigu turi Samsungo Windowsinį kompiuterį, telefoną, gali telefono ekraną matyti pačiam kompiuteryje. Jeigu Microsoftas irgi turi tą funkcionalumą, kad tiesiog iš savo duoda tą telefono prisijungimą. Vienas iš tų patogių dalykų, tarkim, naudoji Microsoft Edge naršyklę, tai gali telefonę atsidaręs kažkokį puslapį per kompiuterį nueiti, tiesiog nusiųsti tiesiai failą. Arba tą patį puslapį atsidaryti. Tarkim, kompiuterė sėdi ir labai patogiai failą dalinti su bet kokiu įrenginiu, tai tiesiog naršyklę paspaudžiu, aš įmetu failą iš Microsofto pusės, Microsofto programėlę telefonę irgi galiu atsidaryti. Tai tas paprastas dalinimasis ne tik, kad obuolių pasaulio, bet ir Microsoftas tą patį turi. Tiesiog reikia žinoti, kad va čia yra tas mygtukas, nes daug vartotojų nežino, kad gali tai padaryti. Va čia irgi vis tiek noriu, irgi kaip vartotojas, taip, tas lyg tai yra momentas ir ta tokia legenda sklando retkarčiais, kad ten, obuolys tai tokio intuityvumo turi, kur tokio numanimo, kur kaip vartotojas galėtų lyg tai elgtis. Ir aš pats turiu ir to, reiškia, pagrindo įrenginių namuose. Ir ką jūs ir sakot, klausau jūsų ir taip galvoju, tiksliai, ir Edge'as turi ten tų funkcijų, bet kažkaip įprotis susiformavęs iš anksčiau kitas ir atrodo net nepamėginu, net nepasiryštų ten truputėlį išmėginti. Ir Microsoft'o toks yra, tokia clumsy, kaip čia lietuviškas toks žodis, tokia gera sistema, bet tokia klampoka, kol tu ją susisetapini, kol ją pasiruoši, kol ją pasidarai. Paskui atrodo viskas veikia puikiai. Bet čia įdomu, tas kelias išlengvint patį UX-ą, tą vartotojo tokį sąsają su 11, reiškia, Windows'ais gal tas truputį lengvės, ar dar labiau komplikuosis, nes iš tiesų kompleksiškumas didėja. Jeigu gyveni Microsoft ekosistemai, aš pats esu tas žmogus, kuris gyvena Microsoft ekosistemai, tai galiu pasakyti, kad žymiai paprasčiau, pavyzdžiui, tą patį kompiuterį pirmą kartą susidiegus, tu prisijungi prie savo vartotojo ir pas manęs yra taip sistemas, kad padarytas yra darbinis pasaulis ir yra asmeninis pasaulis. Taip. Ir tai yra du Microsoft vartotojai atskiri. Ir jeigu naudoji tą pačią OneDrive'ą, būtent failų saugojimui, tai nesuku galvos lėčiukų iškelti vieną į kitą, yra du OneDrive'ai, yra darbinis ir asmeninis atskiri failai. Naršyklė irgi tas pats, labai patogu ir kitiems supažindinu, nes kiti išsiganda, kad Edge'o naršyklė jau kažkokia senobiška, lėta, ne. Ta pati bazė kaip ir Google Chrome'as, naudoja Chromium variklį papačią, tiesiog skiriasi ta visa išorinė pusė. Pliusas didelis, kad tą pačią naršyklę, jeigu tu turi asmeniniams poreikiams, yra darbinis poreikis. Ir Edge for Business skaitosi prisijungus darbinę vartotoją. Pliusas, kad turi ir savo slaptažodžių saugyklą, turi ir būtent prisijungimą tarp įrenginių. Viskas saugasi savo darbinėje aplinkoje, plus iš darbinės aplinkos, jeigu tai yra darbinė naršyklė, Edge for Business, tai tu gali ją ir valdyti.
tarkim, kažkoks funkcionalumas, gali įjungti, išjungti funkcionalumą ir būtent kaip ir kompiuterį valdai, tu kiekvieną programėlę irgi gali valyti nustatymus, nusiųsti, tai tarkim, pardinis puslapis ir, pavyzdžiui, aš prisijungęs prie gražiai naršykliai, pirmas langas, aš gražiai kairiai pusėje matau įmonės logotipą. Nėra tai, ir tai nėra darbinis kompiuteris, tai yra asmeninis kompiuteris, tiesiog namuose darbuojuosi su asmeniniu, prisijungęs su darbinio vartotoju ir aš matau visą nustatymus, viskas suvažiuoja, gražiai sudėta, slaptažodžiai sinchronizuojasi saugiai, išeinu į darbą, grįžtu namo, vėl iš naujo prisijungimas, yra reikalavimas slaptažodžio, suvedu slaptažodį, viskas yra saugu. Svarbiausia yra tai, kad įmonė turi būti įsivedus tą visą saugumą. Aišku, kitos įmonės išsigąsta, mes tam ir esam čia, mes padedame šitoj vietoj įmonėms, turim paslaugas tam, kad galėtumėm tiesiog padėti, išspręsti problemas ir padaryti patogiai vartotojai, kaip aš pats jaučiuosi irgi patogiai darbuodamas bet kokiu įrenginiu. Čia klausausi ir prieš akis matau, aišku, čia gal tas pavyzdys nėra toks labai labai identiškas, bet reiškia, kas nors iš bičiulių, kur nešasi 2 telefonus visą laiką, pavyzdžiui, yra darbinis, yra naminis. Tada ten esu matęs netgi 2 nešiojamus kompiuterius, sako, čia vienas yra darbinis, kitas yra asmeninis. Tai čia toks, tuo pačiu yra sprendimas, kad gal jau nebereikia šitaip daryti, yra reiškia, kaip efektyvesnių būdų. Ir tuomet įrenginys yra vienas. Supratau, ką reikėtų pasiplanuoti, arba koks čia timeline'as. Pasakėt, spalio 14, tai čia jinai, kas čia kada čia išeis mūsų pokalbis į eterį, tai matyt vis tiek, tai labai greitai. Tai reiškia, ar čia jau įmonėms labai stipriai sunerimt ir suskupt, nes, ką ir sakėt, bus ir reguliacijos dalykai, spragų dalykai, saugumo dalykai. Ar čia dar turim laiko? Ar čia jau reikia dabar lapkričio mėnesį pulti į sandėlius ir pirkti įrangą? Tai, kaip ir minėjau, galima ir įsigyti tą patį pratesimą, galima sumokėti tos pinigus, galima prasidėti 1 metams, galima 2-3 ir tu turi tą laikotarpį. Bet sprendimą reikia padaryti, nes palikus be sprendimo, tu jau viskas spalio 14, viskas tada tai yra. Ir nuo tos datos, jeigu senas kompiuteris, tu jau jauti, kad 1 mėnesiu senesnis, 2 mėnesiais, 3 mėnesiais, ir per tuos 3 mėnesius gali atsirasti tas būdas, kaip prisilaužti. Jeigu ten gyvensi pusę metų, per pusę metų tikrai būdų atsiras, kad žiūrės, aha, čia vat yra, tai galime ieškoti sprendimo. Aišku, logiškiausia ir būna tas, kad reikia įsigyti, bet problemos, kad yra ir biudžetai. Vis laiką suprantam, įmonės biudžetuojas, įmonės skaičiuoja pinigus ir toj vietoj negali ten, jeigu turi, tarkim, 50 kompiuterių, 50 iš karto nusipirkti. Dažniausiai taip nebūna, laukia kitų metų. Galima dalį pasidengti toj vietoj ir rekomenduojam tam įsivertinti tiesiog. Ir norim pranešti tą žinutę, kad tiesiog reikia būti pasiruošus, reikia žinoti, kad tai vyksta ir suprasti, kad kamputyje atsiras ta žinutė, kad tiesiog jau nėra palaikomas kompiuteris, nes jeigu ten buvo senesni Windows 7, Windows 8, ten aišku perimai greitesni buvo, tarkim, iš Windows 8, Windows 7 nebuvo taip greitai, bet irgi tą patį ženkliuką matė, įsijungi kompiuterį, iššoka lentelė, tai nebėra saugumo, nėra palaikomo ir tu supranti, kad reikės kažkurio momentu tai atsinaujinti. Taip. Tai tokie karščiausi akcentai, kad nepalaikymas lygų saugumo spragos, tai veda iš tiesų į rizikas didelės, ypač jeigu organizacija ar verslas dirba su asmens duomenim, su kažkokiais jautriais duomenim ar panašiai. Antras dalykas turbūt, kad labai svarbu įsivertinti, kad kažkoks auditas arba ten pasitikrinimas, kiek tų mūsų įrenginių, reiškia, paveš, kiek nepaveš, čia jūs galite padėti. Trečias dalykas, jeigu yra įrenginių, kurie dar yra ant senosios sistemos, tai yra kaip minimum 65 eurų išlaida kiekvienai darbo vietai, kad prasitęs bent metams. Taip. O reiškia maksimum, tai būtų atsinaujinimas į naują įrangą, kuri, kaip sakėt, turi privalumų. Efektyvumo, greičio, dirbtinio intelekto, integracijos, tada saugumo, kad tai yra uždaroje ekosistemoje. Panašu, kad tai sprendžia nemažai dabartinių rūpesčių, kuriuos turi organizacijos ir įmonės, kai darbuotojai tiesiog turėdami prieigą, pavyzdžiui, kai nėra ribojama prieiga ten internetu prie įrankių, tai ten kokių nors duomenų užkrauna į reiškia kažkuria tai iš tų priemonių, iš tų įrankių ir jos neaišku, kur nukeliauja į kokias tai trečias šalis.
Ir, na, iš tiesų, ir čia turbūt svarbus tas momentas, kad jeigu baisu ar jeigu neaišku, tai verta pasitart. Taip, ir visada, kai padėsim, atsakysim klausimus. Jeigu ten IT žmonės ir būna supranta, bijo, kad kaip išmokinti darbuotojus, tai darbuotojus mes irgi padedam išmokinti, darom ir mokymus šito atveju, tą patį ir Copilotą, jeigu reikės funkcionalumą, Copilot plus PC, sužinoti, kaip kas, kokia funkcija veikia, nes tų funkcionalumo yra, atsiranda ir vis naujų pristato. Microsoftas tai irgi tą padedam pristatyti, paaiškinti, pamokyti. Tai šitoj vietoj ir padėsim ir suvaldyti, ir kaip tas valdžius įrangą ir išnaudoti patiems darbuotojams, kad jie būtų efektyvesni. Tai išprovokavot ir mane namuose pasitikrinti, nes aš jau esu ant tos naujosios operacinės, reiškia, sistemos. Tik tai ir Copilotas vis ten siūlo, vis lenda, vis ten kažkaip aš vis išjungiu, bet čia labai geras priminimas, kad verta šiek tiek perlipti savo įpročius ir išmėginti ir naujus įrankius. Tai dar eisiu pažiūrėti ir kokie ten pas jūs tie mokymai, gal galima ir tokiam nedideliam šeimos ūkiui irgi čia pasidomėti ir pasitobulinti. Labai įdomu, bet žaibiškai bėga laikas. Jonai, man atrodo, žinutė labai aiški, žinutė labai stipri, pokyčiai, kuriuos išprovokuoja iš esmės verslo sprendimai, tačiau kartu ir turbūt ir inovacijos, ir technologijos, ir turbūt ne paskutinį vietą ir tas pats efektyvumas. Mes kalbam iš tiesų apie energijos sąnaudas, net ir atrodo ten kiekiai galbūt nedideli, bet jeigu ten galima taupyti su nauja karta technologinė, su naujais įrenginiais, tai man atrodo taip po truputį visas rinkinys ir duoda tą galutinį gerą rezultatą. Tai ačiū labai, jeigu išklausėt iki galo, tikiu, kad išklausėt, nes tai tikrai liečia kiekvieną darbo vietą, kiekvieną organizaciją, kuri turi bent vieną kompiuterį. Ir ta spalio 14 čia tokia magiška diena, bet nuo jos pradeda tiksėti laikrodukas. Jeigu nepadarysim kažkokių tai namų darbų, gali būti neprognozuojamų nesmagių pasiekmių. Tai kad tai neįvyktų, tam ir skirtas šitas mūsų pokalbis, toks ir šviečiamasis, ir kartu pasidalinant patirtimis. Tai Jonai, ačiū tau labai už tavo patirtis, už pasidalinimą. Šiandien su manim Scaling Lietuva projektų vadovas Jonas Černauskis ir aš, Ugnius Savickas. Susitikime kituose Verslo tribūnos susitikimuose. Ačiū. Viso.